Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Agnė ir šios laidos klausimėlis. Kelintą gimtadienį šiemet švenčia PlayStation. Ei, tik nestatykit manęs ant pauzės ir nebėkit googlinti. Šis klausimas užduotas šiaip smegenų mankštai, o atsakymą išgirsite laidos pabaigoje. Tad likite su manim ir varom ganyt ožkų, pardavimo topų, žaidimuose įsiveisusių bugų ir kitų aktualienų. Laukiate, kol paskelbsiu, kas laimėjo GTA 5 iš baituko? Kantrybė, šie smagumai bus laidos pabaigoje, bet apie GTA pakalbėti verta. Šios laidos filmavimo metu naujos kartos GTA 5 startuoja visame pasaulyje. Mūsų personalas rengiasi žaidimo apžvalgai, o analitikai skaičiuoja galimus pardavimus. Didžiosios Britanijos pardavimus sekantis GFK Chart Track analitikai leido suprasti, kad naujos kartos GTA 5 versijų pardavimai bus sumuojami su praeitos kartos pardavimų rezultatais, o tai reiškia, kad GTA 5 iki kalėdų taps geriausiai parduodamų žaidimų Didžiosios Britanijos istorijoje. Per trumpiau nei metus buvo parduoti 4 milijonai šio žaidimo kopijų, tačiau to nepakako, kad būtų nuverstas dabartinis lyderis Call of Duty Black Ops. Vis tik GFK Chart Track prognozuoja, kad po naujos kartos starto Didžioji Britanija turės naują karalių. Žaismo DNR jau yra paskelbtas ir geriausiai spalį Lietuvoje parduotų žaidimų dešimtukas, kurį pažiūrėję suprasite, kad čia GTA 5 irgi turi šansų tapti vienu sėkmingiausių žaidimų istorijoje. Tačiau pagrindinis jo konkurentas Lietuvoje visiškai kitoks nei Britanijoje. O kad jau prakalbome apie topus, laikas pažiūrėti, kokiųgi permainų vėjų į pasaulio žaidimų pardavimus atnešė Assassin's Creed startas. Steam'o tauta ypatingai nesusižavėjo naujoje Assassin's Creed žaidimo dalimi ir Unity paliko ant bronzinio laiptelio. Į antrąją vietą pakilo gerokai nukainuotos kitos Ubiserijos atstovas, na o į pirmąją poziciją iš trečios šoktelėjo Football Manager 2015. Didžiojoje Britanijoje Unity startas irgi nebuvo stebuklingas. Regis Prancūzijos revoliucija nemotais Britams, tad Unity debiutavo tik antrojoje vietoje, iš pirmos nesugebėdamas pajudinti Call of Duty Advanced Warfare. Trečiojoje liko Halo Master Chief Collection. Beje, kad jau prabilome apie Unity, tai tenka pridurti, kad sąlyginai prastas startas dešimtukose nestebina. Kritikai sukirto žaidimą dar iki jam pasirodant, o po starto internetas buvo užverstas piktais ar juokingais komentarais apie dešimtis, jei ne šimtus įvairiausių bugų. Keisčiausia šiame starte tai, kad klaidų neišvengia ir paprastai nepriekaištingai startuojančios konsolinės Unity versijos. Kad kažkas neveikia ar lūžta žaidžiant asmeniniu kompiuteriu nėra naujiena, ypač kalbant apie Ubi portus. Tačiau konsolinės žaidimų versijos visuomet buvo žaidžiamos, o menkos klaidelės buvo ištaisomos iškart po starto. Panašu, kad šiemet problema gerokai opesnė. Tiek opi, kad Ubisoft teko įkurti atskirą pagalbos tinklaraštį, kuriame registruojamos žaidimo klaidos ir reguliariai publikuojama informacija apie būsimus atnaujinimus. Daugeliu atveju tai normalus žingsnis, tačiau Ubi labai nemėgsta pripažinti savo klaidų, tad toks elgesys šiai bendrovei mažų mažiausiai nebūdingas. Mes šio žaidimo dar nebandėme, tad patvirtinti ar paneigti kalbų apie klaidas negalime. Tačiau sekant žurnalistų pranešimu susidaro įspūdis, kad bent jau konsolių fronte pusė žaidėjų turi problemų, o pusė ne. Tai beje irgi mažų mažiausiai nelogiška. Kaip ten bebūtų, vangų žaidimų startas skirto per Ubi prestižą ne tik žaidėjų, bet ir akcininkų akise. Nuo Unity starto Ubi akcijų kainos čiuštelėjo beveik 10% žemyn. Ubisoft vadovybė skubėjo aiškintis, bei į kairę ir dešinę dalino interviu apie tai, kad kitiems serijos žaidimams bus skirta daugiau laiko, kad bus pakeista vadovaujanti studija ir taip toliau. Vis tik žaidėjams šiandien tai rūpi mažiausiai, greičiausiai tai suprasdama Ubi ir peržengė per save. Užkūrė blogą ir štai jau žada, kad netrukus sulauksime gigantiškos pataisos, kad Arno išmoks nebekristi skradžiai žemę, o priešai vėl ims apsimetinėti, kad nemato jo šieno kupeto. Vis tik labiausiai dėl tokių išdaigų ko gero nukentės net ne Ubisoft, o vienas mylimiausių didžiųjų leidėjų rinkodaros įrankių. Iš ankstiniai žaidimų užsakymai puikus būdas gauti pinigus dar neišleidų žaidimo, o taip pat ir atlikti savotišką žaidėjų apklausą. Juk jei keliasdešimt tūkstančių žmonių sumoka $50 už orą, vadinasi projektas laukiamas. Bet jei nauji žaidimų startai bus tokie tragiški ir toliau, preorderių mada ko gero išnyks kaip atsiradus, o ir prasmės jei šiame skaitmenos amžiuje nebėra. Laikai, kai nuėjęs į parduotuvę galėjai negauti norimo žaidimo dėžutės jau praeityje, o įprotis liko. Ant to įpročio skaudžiai pasimovė ne tik Unity ar Watch Dogs fanai, bet ir tie, kurie pirko Drive Club.
Drive Club žaidėjams pasiseks labiau. Savo prestižu susirūpinusi Sony žada gausiai atlyginti žalą. Gruodžio 26 dieną Evolution Studios išleis du DLC komplektus. Iš pradžių buvo planuojama, kad šie DLC komplektai bus mokami, tačiau dabar jie siūlomi nemokamai kaip kompensacija už patirtą žalą. Kaip pamenate, šis lapkričio 8 startavę žaidimas tiesiog subirėjo žaidėjų akise. Jau pirmą parą tarnybinės stotys neatlaikė krūvio ir socialinėmis lenktynėmis pramintas, o todėl nuo interneto priklausomas Drive Club tiesiog neveikė. Nekalbant jau apie tai, kad tą dieną žaidimo negavo ir PS Plus savininkai, kuriems supaprastinta Drive Club versija buvo pažadėta nemokamai. Taigi kuriems neliko nieko kita, kaip ieškoti žaidėjų atleidimo dalyjant dovanas, o būtent The Ignition Expansion Pack ir Photo Finish Tour Pack DLC komplektus, kuriuos visi Drive Club savininkai gaus nemokamai. Vis tik apie PS Plus abonentus, kurie labai laukia ir vis dar negavo Drive Club, kol kas nėra kalbama. Ta teisėtai pykstančių gerbėjų minė liks, o alyvos iš jų pamažu besiplėskianti gaisrą dar pila ir trečiųjų šalių leidėjai, kurie nutarė šiek tiek pristabdyti su SharePlay. Kaip pranešama, Electronic Arts užblokavo FIFA 15 žaidimą SharePlay funkcijai. Tai futbolo simuliatorių padarė jau 14-uoju žaidimu, kuris pykstasi su šia PlayStation 4 siūloma paslauga. Priminsiu tiems, kurie negirdėjote, SharePlay tai PS4 funkcija, leidžianti konsolės savininkams bet kuriuo metu pakviesti draugą žaisti kartu, net jei šis sėdi savo namuose ir neturi to paties žaidimo. FIFA's atveju tai reiškia, kad tarpusavio rungtynės mėgstantis Britai ims pirkti dvigubai mažiau FIFA. Natūralu, kad žaidimo leidėjo tai nedžiugina. Greta FIFA su SharePlay nesuderinamų žaidimų sąraše jau 15 pavadinimų. Tame tarpe yra abu naujieji Call of Duty, Minecraft, Child of Light ir keletas kitų. Kad ir kaip ten būtų, ne viena iš pastarųjų Sony nesėkmių nėra labai jau tragiška ar nesuvaldoma, tačiau vis dėlto tai nesėkmės ir dalis žaidėjų pagristai liūdi dėl nepateisintų lūkesčių, o Microsoft savo ruoštus stengiasi pasinaudoti šiomis silpnumo akimirkomis. Praeitose laidose jau pasakojome apie rinkodarinius Microsoft žingsnius siekiant susigražinti lyderio pozicijas. Dviejose svarbiausiose rinkose Didžiojoje Britanijoje ir JAV kelis kartus mažinta įrenginio kaina, atsisakyta Kinect priedelio, išleistos galingos operacinės sistemos ir vartotojų sąsajos pataisos. Atsakydami į šiuos Microsoft žingsnius skirtingi analitikai ėmė pranašauti, kad Xbox One taps geriausiai parduodama konsole JAV dar rugpjūtį. Vėliau prognozės persikėlė į rugsėjį, tačiau šiandien tapo aišku, kad geriausiu atveju tai nutiks lapkritį. Nepaisant titaniškų pastangų, įsibėgėjusios PlayStation 4 vežėčios atrodo yra nesustabdomos. Kai tik pardavimu sekanti bendrovė NPD paskelbė spalio rezultatus JAV, Sony savo Twitter paskyroje pranešė, kad tai 10th pergalingas mėnuo iš eilės. Nors nei NPD, nei Sony, nei Microsoft skaičių neviešino, šio Sony pranešimo niekas nepaneigė. Tiesa, Microsoft pranešė, kad paskutinės 2 savaitės buvo jų naudai, tad bendrovė gali tikėti stipraus lapkričio. Kol nežinome tikslių skaičių, sunku spėlioti, kiek tvirta yra Sony persvara šioje kovoje. Bet aišku viena, abi šios kartos konsolės yra tiesiog šluojamos iš lentynų. Tai patvirtina ir NPD. Per pirmus prekybos metus JAV bendri Xbox One ir PS4 pardavimų skaičiai yra net 70% didesni nei praeitos kartos starto metu. Kaip jau tapo įprasta, kalbėdami apie sėkmingiausius, mes ir vėl paliekame Nintendo už borto. Privalau pranešti, kad ir Nintendo palengva atsigauna, kažkiek tai lemia augantį susidomėjimas Wii U konsolė. Tačiau pagrindinį pelną bendrovės žinomas suneša 3DS. Šiai konsolei skirtas Super Smash Bros. Spalio mėnesį buvo antras geriausiai parduodamas žaidimas JAV. Praeitą savaitę The Telegraph publikavo interviu su legendiniu Nintendo žaidimų dizaineriu Shigeru Miyamoto. Šis rašinys kaip mat sulaukė atgarsio, nes kaip jau tampa įprasta, žinutę perspausdinantys interneto portalai rado skambesnę citatą ir panaudojo ją vietoj antraštės. Taip mūsų akis ir pasiekė informacija, kad Shigeru Miyamoto užsipuolė konkurentus ir išvadino juos nuobodylomis. Iš esmės, taip ir buvo. Tiesa, vertinant visą interviu kontekstą, Shigeru Miyamoto greičiausiai labiau norėjo pabrėžti Nintendo nei sumenkinti konkurentus. Tai, ką daro kitos bendrovės, yra apgalvota iš verslo pusės, bet tai nuobodu. Kiekvienai konsolei išleidžiami tokie patys žaidimai. Dirbdami su Nintendo mes norime sukurti aplinką, kurioje žaidimų kūrėjai gali bendradarbiauti ir savo žaidimuose diegti idėjas, kurių anksčiau niekur nematėme, kalbėjo ponas Miyamoto. Kietai šneka Miyamoto, mums belieka pridurti, kad kas tiesa, tas nemelas, o visa kita skonio reikalas.
Tarkim, ožio simuliatorius, kurį daugelis žaidėjų ir kūrėjų nurašytų prie nevykusių eksperimentų, pasiteisino ne tik žaismo, bet ir komercinė prasmėmis. Antra vertus, tokio žaidimo išties niekur kitur nematėme. Vis tik artėjant ožio metams, ožko simuliatoriaus kūrėjai nutarė, kad ožiuotis niekada negana ir savo gerbėjams siūlo naują DLC. Šis priedas gavo Goat MMO Simulator pavadinimą ir papildė žaidimo pasaulį svarbiausiais MMO žaidimų bruožais. Žaidėjai galės paversti savo ožį ar ošką kariu, magu, medžiotoju ar mikrobangų krosnele ir kilti į epinę kovą prieš avis. Kad neatrodytų maža, kūrėjai taip pat žada, kad kiekvieną ožį bus galima užkočioti iki 101 lygio, o tai jau rimtas iššūkis World of Warcraft kuruojančiam Blizzard. Jei viskas buvo pagal planą, šis žaidimo papildymas startavo jau šiandien. Jei turite originalų žaidimą, tikrinkite Steam tarnybą, nes nepaisant gigantiškų užmojų, šis DLC yra nemokamas. Na, o laidos pabaigai pasilikome šiek tiek naujienų iš Lietuvos. Kol vieni verkšlena, kad Lietuvoje nėra e-sporto auditorijos, kiti nesėdi rankų sudėję ir tą auditoriją augina. Štai pavyzdžiui, kitą mėnesį startuos jau antrasis Baltic Dota sezonas. Pirmasis Baltic Dota sezonas sulaukė tikros sėkmės ir sutraukė net 50 komandų iš visų Baltijos šalių. Tad antrasis mūsų tautiečių organizuojamo turnyro sezonas planuoja būti ne ką prastesnis. Jei noras žaisti Dota vis neatslūksta, o iššūkį Lietuvoje susirasti sunku, ieškokite nuorodas į visą reikalingą informaciją šio video aprašyme. Turnyras startuoja gruodžio 8 dieną. Prakalbus apie turnyrus, būtų nuodėmė nepapasakoti apie tai, kas artėja šį savaitgalį. Klaipėdoje artėjantį šeštadienį sulauksime tikrų tikriausio mokyklų mūšio. Tiesa, Klaipėdos mokyklos savo santykius aiškinsis ne už kampo, o prie kompiuterio ekranų žaisdami League of Legends. Registracija į turnyrą jau vyksta ir vyks iki pat renginio, o kovas bus galima stebėti gyvai tiek internetu, tiek atvykus į renginio vietą Klaipėdos Akropolio technoramoje. Daugiau informacijos apie šį renginį rasite paspaudę nuorodą video aprašyme. Kauniečiai šį savaitgalį taip pat neliks nuskriausti, nes jų laukia puiki proga sudalyvauti Game Jam'e. Ar girdėjote apie PewDiePie organizuojamą Indies vs. PewDiePie Game Jam? Šis renginys turės kiek neįprastą Game Jam'ams temą, nes kuriant savo žaidimus dėmesį kreipti reikės ne tik į tuos, kas žais žaidimą, bet ir į tuos, kas patį žaidimo procesą stebės gyvai. Linksma žaisti, linksma stebėti, būtent taip vadinasi šio Jam'o tema. Tad tie, kurie jau šį penktadienį nepatingės ateiti į KTU laisvalaikio centrą, galės prisidėti prie žaidimų, kuris truks net 72 valandas. Laiką pradėsime skaičiuoti nuo penktadienio 18 valandos. Daugiau informacijos apie džiamą ir nuorodą į registraciją bei kitą reikalingą informaciją rasite nuorodoje video aprašyme. Visai nenoromis priartėjome prie laidos pabaigos, tačiau kaip ir kiekvieną savaitę turiu pačią maloniausią pareigą įteikti vienam iš jūsų prizą. Praėjusioje laidoje pažadėjau, kad vieną jūsų nudžiuginsiu naujutėlaičių GTA 5 jūsų pasirinktai konsoliai, o tuo laimingoju tapo Mindset. Sveikiname! Susisieks su mumis Facebook arba L paštu, susitarsime, kaip galėsi atsiimti prizą. Bet mes toli gražu dar nebaigėme įspūdingų prizų dalybų. Šią savaitę norėtume padovanoti prekybos tinklo Technorama įsteigtą prizą šviežiausią MMO karaliaus išplėtimą World of Warcraft Warlords of Draenor. Kaip visada komentuokite, dalinkitės ir visaip kitaip aktyviai reikškitės mūsų bendruomenėje, o už tai vienas iš jūsų jau kitą savaitę galės prisidėti prie mūsų kompanijos Draenor pasaulyje. Svarbu, kad komentare parašytumėte hashtag wow. Tiek žinių šiam kartui, o PlayStation švenčia 20-ąjį gimtadienį. Ate!